Putana. Gal tu keisti laikas į... Iš kurių da Hitleris buvo gyvus, man tepa pat. Ką? Ja. A ne Hitleris, man, bet Stalinis buvo. Sveiki, mano vardas Jakubas ir man patinka laižyti subinę. What the fuck? This guy. What the fuck? What the fuck? Aiškia, Paulius, tačiau... Jau bylo, bet ne, nu, atvira. Domas paskrėjo. Šie tu savo tokį galėšim šalti. Tik nešaliau, triušis. Nu, triušis, triušis. Arba kap tėjas pasakyti. Piep maušis. Ką? Kur, kur? Kulka, what the fuck? Kur ta kulka? Užpisajom. Kulka buvo, what the fuck? I think orange crying. Da, tu pašneki tikrai. Tas vėl pinigų, tas vėl pinigų neto. Ne, jokas, ne, on svein kart per... Nu, lūd, gonus agauti, man. Du šeimus, apart. Venčiai, švenčiai, opa. Vas tvyra, čia yra mūsų... Net nežinau. Comeback. Ta dėjimu šio patrupės. Koks kit žuits comebacko? What? Kam dievs, na, pasito. Ginkliuką, cik parskrent. Nužudom to, nums neverts. Mona, eisus. AVP, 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 AVP. Kuo? I buy AVP for you, man. Nu, man duok, ala. Jo, kiko jen vartas pinigų netori. Bet ne, kad jis pamas nedaugia. Galbūt pamas. Gindomai. Okei, pažiūrėjau. Šūkinėk apvarlė kažkui. Nėma, nenpataikė. Kažkui demu kruzdalas tori buvo 5. Atsidurinė. Ventspul pails. Take the ball and go B. Oh my... Kuo, nu? Tam įbėgiu jau. Take the ball and go B. Tu! Matėtoj! Oh my god. Lik tu būtum patai. Ar čia nedomas? Čia nedomas. Jie ką domo, ką susimaišiau. Wow, toksik. Va ta šita, ta šita, kur paršt, rodi ta šita toksik. Papirt. 5-7. Ne, zvenk aptiks. Equal 57. Ne, būk mandras, aptiks gandras. Jis bint. Ok, cheater, viskas, cheater. Nu, konektor išėjai. Domai, what the fuck, domai? Konektor plus. Užtai. Kulkas, tu keturi. What the fuck, domai? O, čia buvo. Tu tai grieka panašu. Domai. Jeigu būtų domai dėjai, čia ta. Tu biški toks retardėt. What? Kas buvo nemačiau? Tomas gana konektorių žiūrėjai pono kuojį bovą vienas suskautų, und dar iššuovė. Und toks nepasižiūrėjai. Domai. Žinus vadovau, kuo? Aš tokia retardė. Nu tai ką, po, nu mano visins negirtai, kad aš galėčiau suprasiu ką. Mums grina po tavo. Domai, nėra. Grina po tavo kuojį bovuns. Jeigu on šoks atmars. Ne. Livundin šoks. Anam tu... Anam rek pasurfint viskas. Mums neįvandin, nukrant. Jie šokį į jūrį štuką metrą gaunėm aš. Jo, nes į metalį, nes metals galės. O jeigu šokį iš 2 metrų į vandin... Miršta. Kod? Jau pelvo šoks gaun. Ne. Ne. Iš presiuk paskaudės, bet nu žina, praėjas. Ką šitie? Praėjas. Bunta, bunta. Tarkia. O, nekirti. O, tai garsiai nusileidu.
Nu nematau aš. Water 8 HP. Neg. Oh. Šia galna nužudys. Kas buvo, Kristai? Kristai, kas buvo? Uti, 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 uti. Tas negai asisto netoro, tas atrodo negai nepataikė. Tu esi, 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 tu esi. Tu slėpsi už medžiaus, pamatysi. Pasijuosi, kap. Dvarats. Kapitano kritis. Nepadė. Ko nepadė, ko nepadė? Tyle. Numirė. Famas, what the fuck? Blek, bolio, slėp. Connector. Aš nesveidonu, kuriai. Tas sad, sad lygų įdėtojus. Aš nesu, jūs biš tokie irgi ir tardyt, aš turbo mani pasilaik sait. Pažiūrėk į orange. Čia lėk. Aš lygų jenom pataikiau. Duolėti. Ir tardyt. Kristupai. Tuoletį. Kristai. Super snukiršniaus. Truck. Ja, kilo galau. Ble, jau min vėjas, o gerdus. Į tašką tam. Easy. Minus kiemas tavins. Bet kap jums gerintas, green. Nelaba. Ne, aš tavim kėrim. Aš stabilę laikau savo poziciją. Aš irgi. Stabilę, veit 7. Stabilę. Aš irgi. Taidė, taigi, man sveinu asistų iš tavim yra. Toliau, pušinam. Connect. Pušinam, kad ne. Negu naftą jaudui mižalą gelkoje. Nu, nu nebūtinai gelkoje. Primon score, veit 7, what the fuck, įmanta. Jugi permatomi tokiai galbūt, jeigu tu normalią vondinį geri. Ja, ar būs brakon gera. Būn, būn. Eso, jūs niek nepadarot. Čia tas vis lauks į longs. Panimaješ? Nie. Komprente? Komprento? Tu nesupratau, Kristai. Tu nesupratau ką? Išbėgi long vaks. Izvaing. Taip, tas paskutinį vaitą rimtą boosted. Jokai, atekim miražą, pažiūrėsim, kad boosted. Jokai, nevykom. Kur tu, Kristai? Ne, tu... One short. Aš pradėjau šaudyti, tas teizė prieš manim išlindo. Short last. Tas kai išlent. Kuris tu pa... Nu vyra, tu jau aš jums kerins. Kardžiu, buvau Turkijoje, ne? Buvau Turkijoje, ne? Žaidė mūno. Ir kas prapisa, ne? Nu vyra, nusimaus kėlins. Ai, mano juk sakėtų. Oh my god. Kristai padropinti. Ak, aš jį gal padropinti. Kristai padropinti. Kristai. Kristai. Nu, ok. Lekstai, kad tu miršti daug. Pagyvenk biški sėjim. Tu tokį mirčių aš jau neturi. Aš jau 80 karbų. Ko? Pagyvenk biški daugiau žmonių mirčių tar. Atitas, ko čia mirš? Pagyvenk. Nu, tad gal biški pagyvenk. Nerūkis. What? Ok, dabar tu mirsi, Kristai. Ačiū polisai. Kristai. Tai kur čia darė? Galvojau, kad čia vaps. Nu kurva, Paulio dap aš nekiek, aš nežinau. Jo! Nu kur? Už Gabrielį! Už ton potą. Ir ar jų šūtinį? Šūtinį. Čia tau negada, kad šaudo į fūrį ir užsidegi sprogį. No. Sorry, aš gana norėjau tam. Jo, monstrį. Kerinu, kerinu.
Paulius vagis. Tu nesusnagiau. O kiek padariau? Minus 100. Ir nupasakė. Jo. Ką domas, kai sakau domas, Paulius, kiek plauką nuėjom nuo žmogaus. Aš pribaigiu, nes žinau, kad nepabaigsiu. Čia bus. Kol surekau. Tera už tai. Konto. Nu, palikau ant ledo, kad tu palikau. Ne, kad tai palik. Ne, kad tu. Kili. Kažkai. Kur? Minus šiam padarau, ne, tas tai stylink, vapšė. Nepribaigiu dar, ką nugalėtų skaitis. Vapšė net kampų nežiūrė. Stylink, žiūrės. Bet čia grina, ką Paulis paliko ant ledo. Ką Paulis... Kas yra? Cadė. Kas įtame? Slėksim biško. Žiūrėk, be to rekordinę tai iškirpsiu. Ne, aš to tikrai neiškirpsiu. Iškirpsiu. Ar nu, aš iškirpsiu ir atsijusiu grupį. Ok. Jo, iškirpsiu, atsijusiu grupį, kaip tai ant ledo palaikai, tu ant ledo palaikai. Vienas langs uopai. Tadė! Ritardė! Tu kas tu sakė monster žiūri, ką man? Ne tu. What the fuck? Tas ją išvarė. Nieko negaudu. Vienas aitį yra. Kas tu matė pašūr? Nebematau. Tadė, tu 7 savo darbus nedabaigė. Kaip tu jautysi? Tai daugiavaikė šeiba. Ką? Turiu sakyt, gal norės sakyt, davai. Ne, aš tai neprisidarau, va, kuk apjūs. Šta? Nu, tai daugiausia. Aš supratau, aš spėjau ištraukti. Nepykint, tai. Ko aš čia kurvo, nako, kapis aš tau? Tu už seinus užgrįvau, ne už mano. Tad, kod šitą rai. No keep, take time. Pilarai. Pamirkau, kur paplendinam. O, mums netur laik, baigu. Please. O, defuse Kitterberg, nu what the fuck? Try harda. Kuru. Kas per defuse Kitterberg? Tai. Aš tu paskaitį kult, nu šo įman daunsa. Ta šita, ta šita, ta šita. Ta šita. Ari daug sauskina, ink mon. Ger. Gal daug. Ger, tas stiliuojant. Kun sakė? Nu pala paeisim su tas duot. Paulio, ek paėjim. Jo, supratau jūs. Pus, nu ką, mulim nušu. Eis pokai. Ai, jūs papeitinot, aišku. Robiausiu. Ciračia daktars. Bathroom. Bathroom. Sorry. Nečia pasangiau da. Reik sakyt, Paulio, tuulėt. Konon startam. What the fuck? Heaven, kažkoks jį. Tvėlėt. Man tu šiukšlį šauda. Čia pro gameplay. Nulis ekologiškumo. Ką? Per šį gamtą... Agilimo 3 raundų reklai vėti. Gera, rušiauk šiukšlį. Varau. Nu išteis. Kupis kuru vien kramė ir kuru kupis na. Lucky. Nu vien vien nepatakė. Pasim bombų, na. Mal. Pačia pasim. Nu gera, na. Nelaikau pėlį. Laikinu. Žiūr, nešaun. Ai, gerat nors. Ai, netom pėl laikau, aaa. Ko, ką, ko pasakė? Kunčia pakutenu, tėm, kas ką ne. Jalo, what the fuck? Tai, bet to žalio skina šūdį kažkai. Minus pėmš. On varšau. Varšau. Tu... Mums buvo nėra. Jeigu nepaimt būti. What the fuck?
Так. Понек. 44. Па-па-пау! Žudikas ant keturių. Ir kaip panaipin taidį? Užiūrė tau skintą. Ai, čia tau jau skintsirį. Pasisik atsitupę. Toks. Nešis tau galvą. Ką? O, toniškė, toniškė. Kat, kat. Kat. Exposed. Reload, reload. Pučia tam nuostabį audoką galvą. O. Pasitrauk, aš čia doktor. Va šia tau vanilinis plombyras. Connected da Vinci. Kam nepataikiau? Tai reikia paskaupą. Reikia quick scope padaryt. Žinau. Atsiprašau. Vis tu paikūn. Paskutinis tikės. Dabar lygia Vinci ar. Buvo ar 20. Susitrauk. Susitrauk ką? Okei, Paulio, nusisneki. Nu, pažiūrėsim recording, on tu sakė. Aš nepamėtų. Bet, kad tai palikot ledo, ne, tu palikavai, tai palikai. Tai gers moments buvo. Pasisė, kad aš jūsų svegersau. Reisas, stipa, ne. Kas reisas? Tadį. Kas į kelpį? Ką da video? Klausyk. Dabar į sunkus ekonominėje laiką, supranti. Visokiai virusą, visokiai kalbėjimą, jauduką laisvė.